Sveiki, aš esu vadybininkas. Viršininkas mane vadina superherojų, todėl kad aš per mėnesį laikotarpį parduodu 4 kartus daugiau negu mano kolegos. Kolegos mane vadina superherojų, nes visą tai, ką jie yra pardavę man. Ir draugai vadina mane superherojų, nes jie yra bedarbiai. Ir aš suteikiu jiems galimybę užsidirbti, parduodant tą produkciją, kurią ale pardavinėjau aš. Net ir žmona vadina mane superheroju. Ne tik todėl, kad parnešu pinigus namo, bet ir todėl, kad po tokios sunkios darbo dienos sugebu dar kai ką padaryti.